Sveiki, esu Rytis, Dojus Agro nuotolinio serviso inžinierius. Ar žinot, kokia sistema gali sumažinti mašinos nuostolius net iki 30%? Šiame kombaine sumontuota Terrain Settings Automation sistema. Važiuojant nuokalnėje, ventiliatoriaus greitis yra padidinamas, sėtų tarpai pamažinami, o važiuojant įkalnėje, ventiliatoriaus greitis pamažinamas, sėtų tarpai yra padidinami. Taip išlaikomas didžiausias mašinos efektyvumas bei užtikrinami mažiausiai nuostoliai. Jums turbūt įdomu, kaip ši sistema veikia. Jau visi gerai žinot, kad kombainai dažniausiai naudojami su Starfire antena, kurioje yra integruotas giroskopas. Būtent pagal jo duomenis ir yra atpažįstama, ar mašina važiuoja įkalnę ar nuokalnę. Ir taip pakeičiami anksčiau paminėti mašinos nustatymą. Operatorius, sėdėdamas kombaino viduje, monitorėje gali keisti šios sistemos jautrumą. Tai yra jautrumą važiuojant nuokalnę ir jautrumą važiuojant įkalnę. Taip pat galima keisti ir parametrų intervalus, tai yra ventiliatoriaus greičio ir sėtų pradarymų. Manote, kad ši sistema naudinga tik kalvotose vietovėse? Aš stebėdamas mašinas pastebėjau, jog net 8 iš 10 kombainų naudojasi šią sistemą Lietuvoje. Jei ši sistema yra įdiegta jūsų kombaine, rekomenduoju ją naudoti ir jums.